Pasimokysime groti akordų junginį D, AM, E ir AM akordai. Susirenkam akordą DE, na pačio ar ne, pirmą stygą pirmam skirsnį, antrą skirsnį trečią ir trečią antrą. Tada truputį viršų, pirmas pirštas ir šitie du, akordas AE. Visi sinchroniškai aukščiau, akordas E. Ir leidžiame žemyn, vėl akordas AE. Šitą junginį aš vadinu laipteliais, ar ne, nes žemyn, užlipam aukščiau, dar aukščiau ir nulipom. Labai dažnai daugumai dainų naudojamas šitas akordų junginys. Gerai skambu su paprastu ritmu. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.